Labadiena, norėčiau su jumis pasisveikinti iš Klaipėdos miesto savivaldybės Imanuelio Kanto viešosios bibliotekos ir sveikinuosi aš, Loreta Karnauskė, bibliotekos specialistė ir Ingrida Mockutė Pocienė, fotografė. Taigi, kągi mes šiandieną čia darysime? Norime pristatyti pirmą edukacinę pamoką. Tai pirmoji iš ciklo fotografijos projekcija neįgaliesiams skirta edukacinė pamoka. Organizuojama įgyvendinant kultūros tarybos finansuotą projektą Biblioteka bendruomeniai negalios įkvėpti. Edukacinės pamokos metu ne tik sužinosite įdomių fotografijos istorijos faktų, išgirsite atsakymus į aktualius klausimus, bet ir galėsite dalyvauti konkurse. Apie konkurso sąlygas kiek vėliau. Taigi, šiandien Ingrida trumpai apžvelgs fotografijos istoriją, paminės svarbiausius įdomiausius faktus. Prašau, žodis mūsų lektoriai. Sveiki dar kartą. Pradedam nuo istorijos fotografijos. Taip. Prieš 500 metų jau Leonardas da Vinci piešė eskizą su uždaryta lenta ir pro skylutę einančią šviesą. Jis atrado jau prieš 500 metų patį pirmąjį pagrindinį fotografijos principą, kaip tamsiam kambarį, vadinamam kamerą obskūrą, šviesos vaizdas patenkantis į tamsą, formuoja ant sienos apverstą vaizdą. Ir pats rekomenduoja dailininkams, savo kolegams daryti eskizus, kaip matote projekcijoje. Ir daug metų tuo ir buvo naudojamasi, tik dėje niekaip nepavykdavo užfiksuoti to vaizdo, kad jis išliktų ilgam. Pats terminas fotografija tai jau yra vaizdų išsaugojimo technologija, naudojant mechaninius, cheminius, o vėliau dabar skaitmeninius metodus. Žodis kilęs iš graikų kalbos žodžių fotos, šviesa ir grafik, pieštukas. O sujungus reiškiasi piešimas šviesa, nes šviesa būtent ir piešia tam tamsiam kambaryje. Taip, ir prieiname prie pačios pirmosios tikros nuotraukos, kuri buvo padaryta 1826 metais. Ją sukūrė prancūzas Nikosferas Nipsas. Jos išlaikymas yra 8 valandos, matome kairėje, ir tai yra vaizdas pro jo kambario langą. Jis buvo išradėjęs, mokslininkas, beje, prieš 10 metų netgi sukūrė vieną iš pirmųjų dviračio modelių. Dar vėliau, po 9 metų, atsiranda pirmoji nuotrauka, kurioje jau pamatome kamputyje kairiame apačioje pirmąją žmogaus figūrą, jeigu gerai įsižiūrėsite, kuris valosi batus. Tai buvo jo kolega, taip pat išradėjęs Louis Degeras, kuris buvo vėliau prieš tai scenografas, irgi ieškojo būdų, kaip užfiksuoti vaizdą ir vėliau išrado savo metodą dagerotipiją. Jie kartu bendradarbiavo ir va čia matome dagerotipijos tokia kaip ryškinimo mašina, taip pat ir dėžė, su kuria fotografavo. Apie dagero išradimą pasaulyje paskelbta 1839 metų rugpjūčio 19 dieną bendrame Meno akademijos ir Prancūzijos mokslo akademijos posėdyje. Ši data jau laikoma fotografijos gimimo metais. Taip pat buvo dar vienas svarbus asmuo fotografijų atsiradime, tai yra Foksas Talbotas Anglas. Na, jis dirbo jau ir atskirai, bet čia tie patys metai yra tarp 1820-40 metų. Va, matome jo paties portretą kairėje ir taip pat jo paties nuotrauką. Jis buvo anglų mokslininkas, gamtininkas ir išrado pirmąjį būdą, kaip užfiksuoti nuotrauką ne ant stiklo plokštelės, kai buvo daroma su dagerotipija, bet
popieriuje. 39 metai jau yra laikomi fotografijos gimimo metais. Tais pačiais metais Dageras išleidžia knygutę apie dagerotipijos metodą, kuri buvo išversta netgi į 8 kalbas, jų tarpe ir lenkų, kas pasiekė ir Lietuvą. Ir šis metodas tapo žaibiškai populiarus visame pasaulyje, pradėjo gaminti tokias dėžes fotografijos, gaminti nuotraukas. Aišku, tai buvo labai brangus malonumas ir pagrindė fotografuodavo kilmingas šeimas, jų portretus, šventes, taip pat net ir mirusiuosius. Tuo metu buvo labai didelis vaikų mirtingumas, kartais netgi šeimai tai būdavo vienintelis prisiminimas ir skubėdavo nufotografuoti, kol vaikas yra dar mažas, o jeigu jau nespėdavo, tai nufotografuodavo į mirusį. Buvo netgi sukurti tam tikri įtaisai kūnui laikyti, nes pati fotografija nebuvo toks akimirksnio blyksnis kaip dabar, tai trukdavo nuo 5 iki 10 minučių. Tai buvo įtaisas galvai laikyti rankom ir žmogus įsitaisydavo tarptų stovų, kad jis galėtų neįdėdamas išsėdėti 5-10 minučių. Trukmė priklausydavo nuo plokštelės dydžio. Kuo stiklo plokštelė mažesnė, tuo išlaikymas buvo mažesnis. Jeigu šeima norėjo pasidaryti didesnį jo portretą, tada jau ilgiau turėdavo ir sėdėti. Pirmieji keliaujantys dagerotipininkai Vilniuje pasirodė 1843 metais, jų buvo minima 8, bet vienas iš žymiausių, kurių nuotrauką mes matome ekrane, yra Karlas Neupertas. Jo išlikę dagerotipai 2 yra saugomi Nacionalinėme muziejuje Vilniuje. Vieną iš jų matome, tai yra šeimos portretas ir manoma fotografuota Druskininkuose, o dar 2 Varšuvos muziejuje. Nors iš rašytinių portretų žinome, kad dar prieš Karlą Neupertą buvo fotografuoti Verkių rūmai. Tiesa, nuotraukos yra neišlikusios, bet yra daug gyvų liudininkų, kurie pasakojo, kad grafas pasikvietė guvernanto vaikų iš Prancūzijos, tais pačiais 39 metais jau jis rudenį atsiveža fotografijos tą dėžę ir fotografavo Verkių rūmų ansamblių detales, fasadą. Tai žodžiu, jau 39 metais, tais pačiais, kai buvo paskelbtas fotografijos išradimas, jis pradeda plisti ir Lietuvoje, Vilniuje. Pradėta fotografuoti ir Lietuvoje grafai Riomeriai, Tiškevičiai, Dvarininkai, Burbos, Oskierkos, Vrublieckiai, Ruseckai ir kiti. Nors fotografuota daugiausiai asmenys ir žmonių grupės, buvo padaryta daug ir pastatų nuotraukų. Vėliau atsirado ir daugiau fotografų ir net fotoateljė salonų Vilniuje. Tačiau daug užfiksuota ir Vilniaus miesto vaizdų, nes buvo tokių fotografų, kurie tai žiūrėjo ne tik kaip į amatą, iš kurio galėjo gana pelningai užsidirbti, nes fotografija buvo brangi. Ir vienas iš jų yra Juozapas Čechavičius, kuris daugiausiai paliko senųjų poetiškų Vilniaus vaizdų. Jisai plaukė Nerimi ir sukūrė daug pakrantės vaizdų iš vandens pusės Vilniaus, kai kuriuo kairiai matote vieną iš jų. Ir netgi išleidžia knygą, albumą, kuris taip ir vadinasi Pakrantės vaizdai. Kaip 19 amžiuje fotografija buvo priimta visuomenėje, kaip buvo naudojama mokslė, norėčiau dar papasakoti, nes iš tikrųjų tai buvo naujas reiškinys, kėlęs labai daug diskusijų. Menininkai buvo labai išsigandę, nes ypač tapytojai, jie jautėsi netvirtai, nes atsirado būdas užfiksuoti portretus greitai, jų duona kėsinosi atimti. Ir buvo kritikuojama, kad fotografija tai netikras menas, kad jie fotografuojantysis
jisai nesugeba perteikti savo požiūrio kampo, jis tik užfiksuoja tikrovę, o tapyboje mes galime sukurti labai didvyriškus, poetiškus paveikslus. Tačiau iš kitos pusės fotografai ieškojo ir savo būdų, kaip įsitvirtinti. Ir fotografija tapo kaip ir tyrinėjimo instrumentas. Gamtos, visatos buvo paveiksluojami saulės užtemimai, kosmosas, astronomijos. Taip pat prasidėjo tyrinėjimai ir įvairių antropologinių žmogaus elementų, tautų, užfiksuota, sakykime, jau dabar išnykusi aborigenų gyvenviečių ir buities scenos, indienų. Taip pat bandė fotografiją užfiksuoti ir judesi, ką matome ekrane, tai buvo Muybridge bandymas įsiaiškinti, ar arklys bėgdamas pakelia visas keturias kojas. Ir tuo pačiu, sakykime, va šitie vienas po kito sekantis kadrai buvo kaip ir užuomina į įmanomą vaizdą filmuojant. Taip pat čia matome aukso karštinės fotografiją, darbininkai Amerikoje buvo užfiksuoti ir daug karo vaizdų, Amerikos pilietinio karo vaizdų. Bet, sakykime, pats tas karo vaizdas tuo metu irgi kėlė daug diskusijų. Prieš tai tapytojai sukurti karo vaizdai buvo kuriami tam tikro didvyriškumo, herojiškumo momentai, poetizuojant karo, kaip bandant pakviesti kuo daugiau žinomų jaunų žmonių eiti į karą, kovoti už idealus, o šitoje vietoje fotografija parodo tikrąją karo tikrovę, vaizdus ir vienas iš fotografų Roger Fentonas buvo pradžioj kaip ir nusamdytas fotografuoti pilietinį karą, tačiau jo fotografijos neatsipirko, netapo komercinėmis, nes nepateisino tų lūkesčių, kad bus galima įdėti į spaudą, kviesti kareivius kariauti. Ir daug metų fotografija kare paskui tapo tokia truputėlį melaginga. Buvo uždrausta fotografuoti mirusius kūnus, ypatingai savo kareivių. Ne vienoje, netgi pirmojo ar antrojo pasaulinio karo nuotraukoje mes nematome tos mūsų, sakykime, mūsų kareivių mirštančių kūnų. Mes matome tik tai, sakykime, jeigu fotografuoja Britai saviškius, tai matome, kad Britai kariauja, o aplinkui jau mirę yra priešininkai. Tik tai po antro pasaulinio karo pasikeitė požiūris į karo fotožurnalistiką ir, sakykime, dabartinė jinai visiškai skiriasi nuo to meto vaizdų. Dabar pereisim prie pačio principo, kaip veikia fotoaparatas. Jeigu paminėjau pačią pradžią, fotoaparatų buvo didžiulės dėžės suskilute šviesai patekti, paskui atsirado dideli jau nešiojami fotoaparatai su trikojais, tačiau nuotraukos buvo pačios pirmosios gaminamos ant stiklo ir buvo vienetinė, sakykime, ta stiklo plokštelė, jinai jau nebegalėjo būti pakartojama nei ant popieriaus, nei kitaip. Dar vėliau atsiranda juostiniai fotoaparatai, kas suteikia tiražuoti, tačiau galimybės fotografuoti dar pakankamai brangius, nes žmogų ir reikalinga dar daug žinių, norint būti fotografu. Mano mama taip pat buvo fotografė mėgėja tarybiniais laikais, tai aš turiu tą prisiminimą, kad reikia daug įrangos, norint pagaminti nuotrauką, reikia ne tik fotoaparato, bet ir blykstės, nešiojamo pakrovimo įrankio,
paskui visa fotolaboratorija, didintuvas, vonelės, ryškalai, fiksažai ir taip toliau, juostelės, tai buvo pakankamai ir brangus užsiėmimas ir reikalaujantis žinių. Tačiau vėliau jau mūsų amžiaus tūkstantmečio pradžioje, sakykime, atsiranda skaitmeniniai fotoaparatai, kurie vėliau tampa prieinami visiems. Ir šiuo metu jau fotografija tampa kiekvieno žmogaus dalimi, nes mes turime mobiliuosius telefonus, kurie puikiai fotografuoja ir iš jų netgi įsivyšusi nauja fotografijos rytis, vadinama mobilografija. Tai va, o dabar pats principas, kad fotografuojant šviesa patenka į fotoaparatą per objektyvų lęšių sistemą ir šviesa, kaip ir senovėje, tiesiog perkelia vaizdą į dabartinę matricą, o anksčiau tiesiog tiesiai ant plokštelės. Mes matome fotoaparato tokį skerspjūvį, tai va, kairiai pusėje yra objektyvas ir ten yra žiedų sistema ir pagal jį pirmiausia reguliuojama diafragma. Diafragmos skaičius F, jisai parodo, kokio šviesumo objektyvas. Kuo daugiau atsiveria mums šviesos, tuo nuotrauka yra šviesesnė. Aišku, tie šviesūs fotoaparatai yra brangus ir, sakykime, va, tas skaičiukas objektyvo prie F raidės, jisai rodo objektyvo galimybės. F1,2 jau yra labai šviesus objektyvas, kuo skaičius didesnis, tuo objektyvas yra tamsesnis. Tai vienas iš tokių, sakykime, elementų, ką, kaip mes padarome nuotrauką, ką mes galime reguliuoti, tai yra diafragmas, o antras yra išlaikymas. Ir išlaikymas reguliuojasi su užuolaidėlėmis, ką mes matome viduje. Tai būtiškai tariant, kai užuolaidėlės pakeltos, šviesa patenka į fotoaparatą ir kuo ilgesnis išlaikymas, tuo mes turime galimybių padaryti gražių naktinių fotografijų, fotografijų, judesio fotografijų. O kuo jisai trumpesnis, tuo nuotrauka bus tikslesnė, ryškesnė. Tai va, tokie pagrindiniai veikimo principai. Aišku, dabar skaitmeniniuose fotoaparatuose ir geresniuose telefonuose atsiradę ir kiti dar duomenys, kurie padeda padaryti geresnės fotografijas, tai yra baltos spalvos balansas ir vadinamasis ISO skaičius. ISO taip pat padeda fotografuoti blogo apšvietimo sąlygomis. Kuo jo skaičiukas didesnis, tuo mums suteikia didesnę galimybę fotografuoti vakare, prieblandoje arba naktį. Tai dabar pereikime prie kompozicijos. Meninės raiškos priemonės fotografijoje. Tai irgi be galo plati tema, aš paanalizuosiu tiesiog kompozicijos pradmenis, bet be kompozicijos fotografijoje egzistuoja ir dar daug pridėtinių elementų, kas apsprendžia nuotraukos vertę. Tarkime, tai yra ir nuotraukos aktualumas, pati tema, idėja šiuolaikinėme meno kontekste. Paskui, sakykime, dar šviesa, kaip mes, ar turime dirbtinį apšvietimą, ar tai yra dienos fotografija. Na, labai didelė tema būtent tai yra, jeigu apimti plačiai, nes fotografiją galima skirstyti į reportažinę, meninę, portretinę, peizažo ir taip toliau, labai be galo daug sričių. Aš paminėsiu tik pagrindinius pačio komponavimo principus. Kompozicija – tai meno kūrinių elementų išdėstymas, jų tarpusavio ryšys ir santykis su visuma. Paprastai tariant, tiesiog, kad patarimas, kad fotografuojant, bandyti įsivaizduoti tame mažame kvadrate, ką mes pateiksime
savo ir kitiems mažą paveikslėlį, kad jis būtų išbaigtas, jis pasakotų istoriją ir nebūtų nereikalingų detalių, kad būtų sudėti pagrindiniai akcentai, nes nuotraukom dažnai trukdo, sakykime, kažkur fone atsiradusios nereikalingos dėmes ar kažkokie ryškus elementai blaškantis dėmesį. Taigi, norint padaryti gerą nuotrauką, mes iš karto turime galvoti, ką mes norime joje pabrėžti, kas yra svarbiausia. Taip, kadro kompozicija ir žmogaus regos fiziologija. Taip jau sukurta, ypatingai tai svarbu yra europiečiams, kad mes visą laiką dėmesį fiksuojame kairėje pusėje, nes mes skaitome tekstus iš kairės į dešinę. Priešingai, sakykime, jeigu paveiksliuką žiūri japonai ar kitos tautos, kurios skaito iš kitos pusės, tai jiems akcentas bus kairėje pusėje. O šita paslaptis seniai žinoma ir ne tik fotografam, bet ir tapyboje, dizaine, kuriant skelbimus, plakatus, pagrindinis dėmesys yra sutelkamas kairiajame viršutinėme kampe. Ir žmogaus akis pradeda nuo dešinio kampo truputį akį užmeta ir kairiajame užsifiksuoja. Tarkim, mes tada tai žinodami, komponuodami kadrą, galim dėti ten akcentą, kad jis užsifiksuotų. Čia kaip pavyzdys viena iš mano fotografijų ir matome, kad pirma pastebime šitą apskritimą, o paskui dėmesys koncentruojamas į merginos veidą. Apatinis dešinysis kampas, jis kaip dėmė patamsinta, kad sustiprinti poveikį kairiai pusėje. Taip pat poveikis stiprinamas ir kontrastais, spalvų kontrastais, ką matome ir šitoje fotografijoje, kad žmogaus veidas ir kūnas yra šviesus, fonas aplink tamsus, ryškus. Šitai tą patį efektą galima pasiekti ir komponuojant kontrastais spalviniais, tarkim, geltoną, mėlyną, raudoną, žalią, ar tiesiog juodą, baltą, jeigu tai nuotrauka yra nespalvinga. Kompozicinė pusiausvyra atskirų kadro dalių kompozicinis lygiavertiškumas. Turime galvoti ir apie psichologinį momentą fotografijoje, kad jeigu mes fotografuojam žiūrintį žmogų, dažniausiai žvilgsnį turi būti palikta erdvė, kur jisai žiūri. Jeigu šita nuotrauka, tarkime, būtų horizontali, tada irgi palikta būtų vieta kairiai pusėje, kad žmogus turėtų erdvę savo žvilgsniui. Tas pats galioja ir fotografuojant judesį tiek žmogaus, tiek paukščio, tiek gyvūno, tiek mašinos, kad taisyklingai pagal taisyklės turėtų judesį palikta vieta priekyje judėjimo krypti. Vertikalus peizažas dažniausiai formuojamas taip, kad apačia yra tamsi, o viršus yra šviesus, nes tai susiję taip pat su žmogaus psichologija, jau nuo seno mes turime savo pasąmonėje tokį įvaizdį, kad žemė yra apačioje, jinai yra tamsi, o horizontas yra šviesus. Taip paskui, aišku, yra dažnai naudojama ne tik tai fotografijoje, bet kaip ir minėjau, tapyboje, kitose menuose, o taip pat net ir filmuose. Tam tikra prasme dabar, nežinau, ar čia būtina pasakyti, bet tiesiog toks momentas, kad aš pasižiūrėjau, man pačiai priminė šitą mano seną nuotrauką Tarkovskio filmų scenas, jis labai mėgsta tą tokį šviesų planą palikti kažkur tolumoje, o priekinės figūrės tamsios, kurios sukuria tokį mistišką įspūdį. Taip, vertikalių nuotraukų kompozicinė pusiausvyra. Dažniausiai vertikalios nuotraukos iš tikrųjų naudojamos portretų fotografijoje, nes mes žmogų taip ir matome vertikaliai, statiškai. Ir čia mano toksai apibrėžtas trikampis žymi piramidę sukurtą, kuri irgi naudojama ypatingai senosiuose
šventųjų paveiksluose, ikonų tapyboje ir piramidės tokių trijų taškų sujungimas paveiksluose, nuotraukose sukuria statiško, stiprų įspūdį, nes jinai tokia kaip ir užbaigta, simbolizuoja kaip ir dievišką trejybę, kas šventuose paveiksluose buvo labai svarbu, ypatingai ikonose. Taip, toliau prie sekančio principo, tai yra centrinės kompozicijos principas, jis vienas iš tokių paprasčiausių, bet jį naudojant sukurti kaip ir paprasta, bet padaryti tikrai gerą nuotrauką nėra lengva, nes to mes rizikuojame padaryti vaizdą labai tokį būtišką, vienodą, neįdomų. Ir tarkim, reikia tada irgi ieškoti kažkokių detalių, kurios pagyvintų vaizdą, ar šešėlis, ar sakykim, kaip matome prie braškių, numesta kažkokia medžio rėvelė, kuri pagyvina situaciją. Centrinė kompozicija sustiprinta pritaikius du metodus apatinėje nuotraukoje. Tai pagrindinis objektas yra kadro centre ir pasirinktas šviesos efektas. Veidrodis, matome, yra šviesus, o aplinkui specialiai jau redagavimo programa patamsino kraštus, kad būtų dar labiau užfiksuota ta centrinės nuotraukos dalis, kurioje lyg tai matome langą į kitą pasaulį, šiuo atveju veidrodį. Ir jis labai ryškiai įsiskiria iš tamsesnės aplinkos. Na, o kairiai nuotraukoje, kaip ir minėjau, braškės tai sukurta kontrasto principu, spalvų pagalba, raudona spalva be abejo traukia dėmesį. Kitas kompozicijos elementas yra simetrija. Šiaip tokios idealios simetrijos gamtoje mes niekur nerasime ir nereikia jos ieškoti. Bet kokiu atveju truputėlį suardyta simetrija visą laiką bus įdomesnė kompoziciškai negu visiškai negyvas kadras. Tarkim, jeigu mes sudėliojam šaškių kompoziciją ant lentos ir nufotografuojam visiškai simetrišką vaizdą, jis nebus toks įdomus negu kažkokia tai jau nukirsta figūra ir panašiai. Ir nereikia bijoti suardyti tos simetrijos. Čia matome asimetrijos pavyzdį, tai jau yra suardyta simetrija. Ir šitokį metodą naudojant fotografas labai rizikuoja iš tikrųjų vaizdą sukurti gana chaotišką, nesuprantant, ką jis nori pabrėžti. Ir turi būti labai atsargus, kad nuotrauka tiesiog nesubirėtų, kad nebūtų kaip šiukšlių krūva. Asimetrijos taikymas reikalauja subtilaus pusiausvyro pajautimo. Tarkime, jeigu aš šioje nuotraukoje dešinėje užfiksuoju žmonių figūras, tai kairėje šita koja jinai atsveria dešinėje esančią dėmę. Asimetrijos principus dažnai taiko žmonės nebijantis naujovių, ieškantis gyvybingo kadro. Na ir siūlau taip pat bandyti ieškoti kuo įdomesnių dalykų, nes eksperimentuojant atsiranda ir įdomus vaizdai. Aukšto pjūvio arba vieno trečdalio taisyklė, jinai atrasta irgi labai senai, jau nuo renesanso laikų, taikoma tapyboje ir grafikos kūriniuose, jinai taip pat tinka ir pasisavinama fotografijoje. Nuotrauka padalinama į tris vertikales ir tris horizontales juostas, taip mes gauname 9 kvadratus. Vaizdas, kuris bus kvadratuose išdėstytas, jisai mažiausiai trauks akį, o pats geriausias komponavimo principas yra ant susikirtimo taškų, kaip ir prieš tai rodytoje nuotraukoje, kur buvo
sužymėti 1, 2, 3, 4 taškai, taip ir horizontaliame formate. Kairiai pusėje susikirtimo taškas būna kaip ir pats labiausiai dėmesį traukti. O taip pat ir dešiniai pusėje bus taip pat lygiai grečiai svarbus taškas, paskui apačioj kairiai pusėje trečias ir paskutinėje vietoje ketvirtas taškas dešinėje. Taip, dabar parodau vieną iš pavyzdį, kaip tai taikoma realybėje. Matome, kad žmogaus yra susikirtimas vienam iš šitų taškų. Yra parodyta uždaroji ir atviroji kompozicija, kad tarkim, jeigu kairiai pusėje mes matome veiksmą sukoncentruotą į centrą ir nereikalingos detalės aplinkui kaip ir nėra, ir veiksmas užbaigiamas centre, o dešinėje pusėje matome vaiką, kuris žiūri į tolį, besitęsantis bėgį, tai be abejo sukuria atviros erdvės pojūtį, kad gyvenimas tęsiasi ir už kadro ribų. Taip, horizontalioji vertikalioji kompozicija, tiesiog paminėsiu, kad vertikalioji dažniausiai renkamosi portretuose, o horizontalioji yra idealus variantas fotografuojant peizažą. Netgi dabar, sakykime, fotoaparato pasirinkimuose šitos ikonos stačiakampis viršuje žymi portreto funkciją, horizontalus formatas žymi peizažo funkciją. Dar galiu paminėti tai, kad horizontaliam formate fotografuojant peizažą taip pat naudojama 3/3 taisyklė ir geriausiai rinktis, kad horizontas arba būtų apačioje viename trečdalyje, arba jeigu norime parodyti kažkokią banguotą, labai audringą jūrą, tada 2/3 apačios užims žemė, jūra, o 1/3 dangaus. Žiūrime, ką mes norime akcentuoti. Pats paprasčiausias ir blogiausias variantas yra horizontas centre, nes tada vis dėlto nuotrauka yra labai statiška ir mažiau įdomi. Pabaigai galiu pasakyti, kad fotografijoje jokių griežtų taisyklių nėra, tiesiog vadovaukite savo intuiciją, nuojautą, pajautimu, ieškokite savo požiūrio kampo, tiesiog eksperimentuokite, žaiskite su spalvomis, kaip šioje nuotraukoje. Ačiū uždėmesi. Taigi mes išgirdome tikrai labai daug įdomių istorinių faktų apie fotografijos atsiradimą, ar ne? Taip pat kaip padaryti gerą fotografiją, o dabar metas prieiti prie tokios daugiau praktinės galbūt dalies, kurią pabandžiu aš išpildyti pati. Taigi apsikeisiu ir parodysiu jums fotografijas. Štai mes matome pirmą, ar ne, skaidrę, kur yra dvi fotografijos. Karantino laikotarpiu, ką galėtumėte galbūt ties kiekvieną skaidrę po vieną, du sakinukus pakomentuoti. Kairėje pusėje mes matome tiesiog užfiksuotą medį kieme ir jinai man asmeniškai labiau patinka negu portreto nuotrauka. Tačiau aš atsisakyčiau nereikalingo dangaus viršuje ir gal labiau ką fotografuoti reikėjo iš arčiau, kad nesimatytų nereikalingų detalių, kaip šiuo atveju mes matome mašiną fone, nes na, jinai mums nereikalinga, nes jos kaip ir nenorėtumėm parodyti. Sekanti fotografija portretas, jinai kaip ir atitinka tos principus, ką aš pasakoju, centras yra ne centras, bet žmogaus veidas yra viename iš susikirtimų taškų, tačiau pernelyg išdegęs fonas reiškia, kad tiesiog nebėra informacijos už galvos ir dingia šitie žiedeliai, kita klaida, vėlgi mes matome mašinas fone, kurios blaška dėmesį, tai mažina portreto vertę. Ir siūlyčiau, gal reikėjo paieškoti kito kampo, labiau pasisukti, kad už nugaros tiesiog matytųsi vien tik žiedai ir nesimatytų kiemo, o jeigu fotografuojam kiemą, na, tada fotografuojam už nugaros kiemą. Ta prasme, kai fotografuojame žmogaus portretą, tą turime turėti galvoje ir esančią aplinką. Ačiū už patarimą. Taip.
Einame prie sekančios skaidrės. Šitą kairiai nuotrauką su kaukė aš vertinu labai kaip ir puikiai. Man jinai patinka, atskleidžia būtent ir pavasario nuotaiką, ir dabartinę situaciją, kad mes dėvime kaukės. Šiuo atveju nėra kažkokių buitinių elementų kaip mašinos ar konteineriai ar praeinantys žmonės, o ne dangus labai nuostabus, žydras ir, nu, kaip geras pavyzdys ir jis taip pat atitinka kompozicinius principus, jeigu padalintumėm nuotrauką į 9 kvadratus, jis būtų apačioj kairiam taške veidas ant susikirtimo. Taigi puiku. Ačiū. Einame toliau. Galime toliau. Šitoj nuotraukoje, kaip ir prieš tai buvusioj, mums vaizdo gadina esančius detalės tikriausiai. Taip, esančius detalės. Einame toliau. Čia matome pataisytą variantą. Jis puikus. Čia būtų teigiamas, taip, ar ne? Čia puikus teigiamas rezultatas. Sekanti fotografija. Gėlių nuotraukom galiu patarimą tokį iš karto duoti, norint padaryti įdomesnę nuotrauką, taip pat mes turime ieškoti kažkokio kito pasirinkimo kampo. Gal net, jeigu fotografuojam su telefonu, gal net telefoną prie žemės pridėti, kad gėlė pasidarytų milžiniška, ar kažkaip nuskynus tas gėlės fotografuoti, nes šitas vaizdas, kuris yra iš viršaus, jisai gana toksai plokščias. Ir dar mes turime dešiniai neaiškų šešėlį, žodžiu, šitą nuotrauką netinkamą. Dėkoja. Sekanti fotografija. Šita fotografija labai gražiai nueina į centrą, bet vėlgi dabar mūsų centras kaip ir yra bėgių pabaiga, bet norint sukurti tikrai stiprią fotografiją, arba tie bėgiai turėtų būti visiškai centruojami, dar labiau pabrėžiant perspektyvą ir tų bėgių nuėjimą į tolį, arba vėlgi pasirinkti kairį pusę, taigi šiuo atveju reikėtų kairiai pusėje truputėlį pakirpti nuotrauką. Dar vienas minusas, kad dangus pas mus netekęs spalvos, taigi reikėtų pasirinkti tokį išlaikymą, kad nuotrauka būtų tamsesnė šiek tiek. Dėkojam. Sekanti fotografija kitokia. Ką galėtumėte apie ją pasakyti? Kaip peizažo fotografija, jinai visai nebloga, tik tai trūksta kažkokio tai akcento. Galėtų būti praskrendantis ar tai paukštis, ar netgi žmogaus figūra kairiai pusėje apačioj. Bet išlaikyta horizontalių linijų pusiausvyra, matome 1/3 dangaus. Taigi, va, tik tai trūksta kažkokio tai akcento, kad nuotrauka būtų įdomesnė, ne tokia monotoniška. Gyvesnė, ar ne? Taip. Sekanti taip pat gamtos fotografijos, tai kaip ir tos pačios tikriausiai detalės būtų, ar ne? Taip, tačiau šita yra geresnė negu prieš tai buvusioji, dėl to, kad mes labai gražiai matome tokį gilų tamsų vandenį, o vanduo nuotraukoje visą laiką gyvas. Taip, šita yra labiau gera negu prieš tai buvusioji. Taigi, na ir paskutinė tokia, sakykime, ką galėtumėt pakomentuoti, dažnai norim pasidaryti kaip ir autoportretą, ar ne, šiuo metu sakoma kaip ir selfie, kaip jūs išreiškia tą naują fotografijos madą pasilyti, ar ne. Kaip pasidaryti gerą fotografiją pačiam savo, ypač tai aktualu karantinų laikotarpį? Šitą fotografiją, jeigu norima pabrėžti veidą, tai aišku, jinai nevykusi, bet kaip pati fotografija pavasario gamtos ir atsiradusios saulės, jinai puiki. Jinai puiki dėl to, kad mes matome gėlių žiedus, mes matome mėlyną foną, mes matome žmogaus užuominą kadre ir jinai emociškai stipriai kalba. Nebūtinai portretas turi būti visiškai atviras, visiškai aiškus. Netgi žmogus stovintis nugarą į objektyvą jau yra portretas. Tai puikus portretas. Ačiū, Ingrida. Taigi, norėčiau pasakyti, kad karantino laikotarpiu mes negalėjome surengti gyvo susitikimo, tačiau domėjomės, rinkome klausimus ir kiek tai įmanoma,
juos užfiksavome. Taigi, kokie klausimai kyla pradedantiesiems fotografuoti? Ar jūs, Ingrida, galėtumėte atsakyti? Galbūt kelis klausimus pagrindinius tokius išskirčiau. Kaip teigia Darius, 46 metų, niekada nefotografavau. Nuo ko pradėti ir kaip įveikti nepasitikėjimą savimi, baimę, kad nieko nesigaus? Na, nereikia pirmiausiai bijoti ir tiesiog eksperimentuoti, priimti tai kaip žaidimą, kaip pomėgį. Na, nebūtinai mes tapsime genialūs fotomenininkai, bet tai bus malonus užsiėmimas man, o galbūt ir suteiksime džiaugsmo kitiem, padarę gražių nuotraukų ir daryti daug fotografijų, nebijoti, ypatingai kai mes dabar turime skaitmeninę fotografiją, kuri nekainuoja, kurios nebūtina spausdinti, tai eiti tiesiog bandymo keliu ir fotografuoti daug, fotografuoti viską, ką matome aplinkui, kas yra įdomu. Taip, ir sekantis būtų klausimas. Fotografuoju telefonu. Kaip fotografuoti, kai blogas apšvietimas ir vakare temstant, ir išgauti taip pat geresnę nuotraukos kokybę, kad nebūtų visiškai juoda? Klausė Rasa, 49 metų amžiaus. Kalbant apie naktinę fotografiją arba fotografiją blogomis oro sąlygomis, temstant prieblandoje, turime pabrėžti, kad tai reikalauja ypatingai daug profesionalių įgūdžių ir geros technikos. Tai jau reikalingas skaitmeninis fotoaparatas, ar nebūtinai skaitmeninis, bet būtent fotoaparatas. Dažnai naudojamas trikojis, jeigu mes neturime trikojo vadinamo štatyvo, tada kažkur tai pasidėti tą fotoaparatą arba telefoną, kad jisai nejudėtų, kad jisai būtų stabiliai. Fotografuoti telefonu temstant yra labai sudėtinga, nebent mes turime tikrai geresnės klasės telefonai, kurie yra dabar tik tai dabar neseniai išėję iPhone'ai arba Huawei turi labai geras Leica kameras, kurios buvo sukurtas bendradarbiaujant su Leica objektyvų gamintojais. Taip pat Xiaomi telefonas, bet jie yra jau ir brangesni. Ir be abejo, tos pačius telefonus įsijungti, naudojant fotografuoti su naktiniu režimu ir ieškoti vietos, kur juos padėti, kad jie nejudėtų, įjungiant uždelstą veikimo principą, kad jisai pats užfiksuotų, kad nereiktų paliesti ir nesujudinti to telefono. Taip. Taigi noriu padėkoti Jums labai už išsamius atsakymus ir dar nepabėgite, nes norėčiau priminti apie konkursą. Taigi, koks būtų konkursas, kadangi yra karantino laikotarpis, pasistengkite išeiti į balkoną, jeigu turite nuo savo kiemo teritoriją, pasiimkite telefoną, pasiimkite fotoaparatą, ką turite ir užfiksuokite vaizdus, išrinkite vieną nuostabiausią kadrą ir atsiųskite mums į Klaipėdos miesto savivaldybės Imanuelio Kanto viešą biblioteką. Adresu bibliogr@biblioteka.lt. Konkursą dalyvaus fotografijos iki gegužės 21 dienos. Originaliausių nuotraukų autorių laukia apdovanojimai. Taigi konkurso rezultatai bus paskelbti gegužės 29 dieną, kitos edukacinės pamokos metu. O laimėtus prizus įteiksime asmeniškai. Ingrida, gal dar norėjote kažką pasakyti? Na, tiesiog dirbkite, kurkite, fotografuokite, leiskite reikšti savo kūrybingumui, tegu tai tampa jūsų gyvenimo dalimi ir tiesiog mėgaukitės tuo. Dėkojame, Ingrida, dėkojame Jums ir iki sekančios pamokos susitikimo.